Sveikinu su pirma pergalė ir šios dienos varžybose teko pastebėti, kad komandoje yra daug naujokų. Gal galima trumpai apie varžybas ir... Nedaug naujokų, vienas tiesiog negalėjo žaisti, anksčiau buvo traumuotas ir du žmonės naujai prisijungė. Viškai kitaip, bet vis dar nesusižaidė, treniruočių neturi. Tai kaip ir, ką aš žinau, žiūrėsim, gal vėliau bus gerai, nes šiandien dar labai sunku sekasi. Vėl, kaip ir su naujais žaidėjais, tai čia taip pat kaip ir praeitį, susiskambinom, važiuojam pažaisti. Komandos sudėtis dar minėjai, kad nėra pabaigta komplektuoti. Ne, dar nebaigta, dar laukiam, jeigu viskas gerai, už dviejų savaičių laukiam dar žaidėjų prisijungs, kur dar nežaidė pas mus. Mindaugas, tikėkimės, kad viskas gerai, tai grįš. Paskui jau gal tik tai Sabonio taurėje dar prisijungs, bet čia su dideliu klaustuku. Tai komanda juda į priekį, taip su lyg kiekvieną dieną? Nu, tikėkimės. Po biškį lyg atrodo judam, lyg nepataikom darbo vis, nežinot. Reikia mėtyti, mokintis visiems. 30% pataikymas ir dvitaškiai ir baudos. Baisu. Šiandien, kaip ir dažniausiai, galima sakyti, visada trūko vieno žingsnio iki pergalės. Kas lėmė tai, kad vėl nepavyko nugalėti? Teisingai pasakyta, kad visada betrūko. Pagrindiniai priežastis, kai visi matė, kurie žiūrėjo, žaidėjų trūkumas, tai didžiausia priežastis. Antra, jeigu nepakankamumas, turėjom laisviau atsipalaidavę gintis, tą provokuoti mesti žaidėjus, tą ir leidau pataikyti du svarbius tritaškius iš eilės, o to žaidėjas, vienas svarbiausių žaidėjų, gavo penktą pražangą, kas ir sutrukdė kovai dėl kamuolių kovoti iki galo. Ir kas, įsivėlėm į chaosą, ginčių su teisėjais, kada galėjom dar pabaigti, žaisti ir turėjom progą, prametė ir paskutinį lemiamą tritaškį, bet ką padarysi. Kaip asmeniškai, atrodo varžybos kaip ir neblogo šiandien, galima sakyti, tavo diena buvo. Matyčiau vieną kartą metuose, pasiseka, sekysi tiesiog, ne man vienam. Ir mūsų dar vienas Dainius Klimas irgi, ką metį tą pataikė, sudėtingus metimus, tiesiog šypsojus į laimį. Teko, žvelgiant į varžybas, į varžybų eigą, matyti, kad Prienai iš tiesų greitai išsipėpė ir didžiai laiko daliai aikštelėje nebėgiojo, praktiškai tik tais vaikščiojo, bet ir tai ilgą laiką pirmavo. Kas tai lemia, ar prasta sportinė forma, ar amžius? Ir amžius, ir prasta sportinė forma. Kaip kurie žaidėjai tikrai sportuoja individualiai viską, o kaip kurie tuo tarpe ir aš tiesiog dirbam. Atvažiavę dirbti čia, kaip žaidimas, kaip hobis. Ir nieko nepabėgsi nuo to.